Man šiandien tokia, žinai, mintis kilo, kad at, jeigu taip paprastai reikėtų pasakyti, kas čia per daiktas yra. Tai, nu, at, toks, žinai, būdas susitikti su savim visose kontekstuose, su kuriuose tu gyveni, arba tiesiog žaidimas apie tave. Ir tu jį bežaisdamas, be praktikuodamas kažkokias tokias vidinės įžvalgas atrandi, kurias ir šiaip gali atrast, bet per tą tokį, žinai, skubėjimą, nuolatinį tokį lėkimą, tų darbų sąrašą didžiulį, kurį tu turi padaryti ir darai, kartais pamiršti paklausyti vat, savęs apie tai, kas tau iš tikrųjų yra svarbu skirtingose gyvenimo srityse. Ir štai va tokia paprasta priemonė, kažkokios kartoninės kortelės jos vat, leidžia tą, žinai, tokį vidinį kažkokį, nu, idėjas, įžvalgas, taip pagriebti ir supras, ką jos tau reiškia ir ką po to turi daryti ir ko nedaryti. Tai va. Taip kažkaip ir aš vat, matau tą žaidimą ir jo vertę savo ir pato kitiems žmonėms, su kuriais aš būnu, gyvenu, dirbu, kuriem kažkokio būdu vertę kuriu.